вот такой значок. Мадейра. Какой? Ну вот такой, кругленький. Ага. Значит, это продукт, сделанный на Мадейре. Она может быть на фруктах, на шоколадках, там, мед, ну, что угодно. Значит, мадейренский. Вот видите? С севера на юг. Остался очень... Čia yra levada. Linutė žygiuoja levada. Čia bėga vanduo iš kalnų. And about 10 years. And this is the best year of the creativity that they've got. Best year for this celebration. Because according to me, the creative to do the designs and this. Yes. If you take into consideration this year around here. I think about 2 kilometers. Yes. No. Ir žinokit, taip visų gatvė. Aš pafilmavau, tėvelį. Ir tave nufilmuosiu. Bučiukas mano meilė. Va. Ir jinai tęsiasi į tą kalniuką toli, toli dar. Šitas visas gėlių juosta kyla į tą kalną. Nu mes paskui... Kažkas su šventaisiais. Aš tau sakiau, kad su šventaisiais. Čia va, kaip ir Kristau, žiūrėk va. Čia mano nuotrauka. Bet žinokit, aš nežinau, nemogu nupiešt, bet čia per visą tą alėją, čia labai daug kilometrų ir vien gyvom gėlėm išdėtas toks takas. Nesuprantu, matai, kokios pas juos įdomios. Kokios įdomios tradicijos iš žiedų natūralių. Japonų sushi restoraną. Ir žinokit, Aloizas užsisakinėja sushi. Ir prašom keptų, vis atneša ne keptų, yra visus valgų, tai neskanu. Bet jisai sakė irgi neskanu. Tada man atnešė kaldūnų. Bet jie sumėsite. Ir šitie jau valgo. Dar kažko prisisakėm, žinokit. Bet nežinau, ar bus valgo. Dabar dar atnešė krevečių. Visko nešamom po truputį, bumblė, viskas patinka. Naktį mūsų viešbutis ir aplink viešbutį. Dabar mes eisime žiūrėti fejerverkų. Čia kas metai šiuo laiku būna europinio lygio fejerverkų šou. Fejerverkų festivalis. 5 savaitės kiekvieną šeštadienį. Ir paskui iš tų 5 šeštadienių renkamas geriausias fejerverkas. Tai 5 fejerverkų organizatoriai. Aha. Žmonės visi laukia, kai kas susisakė. Tai yra penktas fejerverkas šiandien. Šiandien. Jau 4 įvyko, dabar yra penktas. Do you see a ship? Matai laivą. Kuris yra? Ten pažiūrėkit, ar ne laivai atplaukė, va, tūlė. Taip, laivai šiaip. Atplaukė, iš kur jie kažkur kitėt, ar kur, ne pažiūrėt. O aš pabandysiu juos prie artės kažkur. Dėl to jie tūlė. Aš jau nematau. Plaukė laivai. Mes įtam prie to prašto, ten aš kažkai. Va, tenai.
Dailioji lytis, kur čia ta paslaptis? Jei nesutiksi, greičiausiai pasikeisi dantis. Paduok man tą, atnešk aną, aš tavo tarnas tamsta būsiu visada.